Aš esu Inga Grigalytė, baigusi Vilniaus kolegijos reklamos vadybos studijas. Man kolegija labai daug padėjo. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad buvo galimybė atlikti praktiką ir vienoje, ir kitoje įmonėje studijų metu. Tai va, dėka tos praktikos aš pradėjau dirbti vienam production house, tada perėjau į kitą production house, kitai vadinamą gamybos namus. Ir visai nesenai pradėjau vadovauti Lost and Found castingo agentūrai. Labą dieną! Labas, Ingutė. Kaip gyvenat? Gerai, dėkui. Kaip tu? Gerai, aš dirbu, žinot, kaip tik dabar ieškau praktikantų prie filmavimo, norėjau paklausti, gal jūs galėtumėt man kažko padėti? Visada. Tik atvažiuok, tik pasirodyk, su mieliausiu noru. Tugi žinai. Liuks, tai viskas, likiu tada ir pasimatysim. Lauksiu, Inga. Ate, ate. Ate. O, Inga. Labas, prisimeni mane? Labas. Aš filmuosiu pas tave reklamą, Gediminas. Taip, atsimenu. Dovydas. Labas, ką veikėt? Ai, nežinau, šiaip stovim, laukiam, kol paskui prasidės, dar turim truputį laiko. O ką tu čia veiki, jau nebestudijuoji? Jo, ašgi baigiau šitą kolegiją ir atėjau apsižiūrėti, aplankyti, kas naujo, jau senai buvau ir kaip tik filmavimų ieškau žmonių, tai galvoju, gal pasirankiosiu, žinai, kažką. Tai va, jeigu ką, aš visada už. Šiaip iš tikrųjų galim parodyti, tau turim truputį laiko. Tai mainam, aišku, kaip jūs gyvenate? Tai mūsų biblioteka. Aha, o geras, kaip atsinaujinus visą. Nu jo, čia daug kas pasikeitė iš tikrųjų. Aha, geras. O tai klausykit, ką jūs patys dabar studijuojat? Reklamos vadyba. O tu? Rašyba. O kodėl po mokyklos, pavyzdžiui, pasirinkote būtent kolegiją, o ne universitetą? Daug girdėjau, kad apie Vilniaus kolegiją šneka, kad daug praktikos suteikia, o aš esu žmogus, kuris žinių daugiausia gauna iš praktikos ir pagalvoju, reklamą. Mažai kas tai studijuoja. Padaviau, įstojau ir esu žiauriai patenkintas. Suradau tiek aktyvių žmonių, bendraminčių, su kuriais aš galiu dalintis savo patirtimi, savo ir dar į paskaitą, reikia bėgti paskaitą, labai įdomi paskaita. Ai, dabar? Kartu su mumis viešasis kalbėjimas, retorika. Gerai, o aš galiu? Taip, gali laisvai. Tai parodykit, kur reikia eiti, žinoma. Aha, vėluojantys kaip visada. Labą dieną. Aš turiu jums pristatyti. Čia yra mano mylima absolventė Inga. Kaip tik planavom susitikti ir susitikom netikėtai. Taip, prašau, niekas dabar trupučiuką į mus net nežiūrėti, mes turim porą žodžių aptarti, Inga, baisiai džiaugiuosi. Kokia graži čia pas jūs auditorija, ką čia meta? Na, auditorija vadinama vaizdo studija mūsų ir paprastai kartu su studentais mes organizuojam čia visokias konferencijas. Ir dabar, pavyzdžiui, tokios naujienos, tai 3 angliškos studijų programos, kitaip tariant, programos, kurias teikiame anglų kalbą. Turime kūrybiškumą ir verslo inovacijos, jungtinė programa. Darom kartu su estais ir portugalais. Kitaip tariant, studentai studijuojami 3 metus juda per Portugaliją, Estiją ir pas mus. Žodžiu, pasaka, labai gera programa, visi labai mėgsta. Toliau turime tarptautinio verslo programą. Irgi dėstom ir lietuvių ir anglų kalbomis. Turime, ką mes turim dar angliškai? Turizmo vadyba, šaunuolė. Turim turizmo vadybos studijų programą ir lietuviškai, ir angliškai, viešbučių ir restoranų vadyba, prekybos vadyba, įstaigų įmonių administravimas. Ką dar pamiršau? Reklamos vadyba, mano studentai. O, tai ką ir aš baigiu? Ką tik atidarėm mokomąją svetainę viešbučių ir restoranų vadybos programos studentams. Ten jie mokosi aptarnauti visus, kas ateina. Su indeliais dirba, su visokiais podeliais dirba. Nu, žodžiu, smagu. Ar turi laiko? Turiu. Labai mielai paklausysiu. Susės, paklausyk, prisimink jaunystę. Mes padirbėsim, o paskui studentai pakalbės su tavim.